Džonai, kaip man dienukas? Man atrodo šaltas. Jis perkaito, ko gero vaikinas. Klausyk. Gal ir netoks šaldas tas vandenukas, ne? Žiūrėk kaip džiaugiasi. Ką jis džiaugiasi, jis jau skęsta, man atrodo. Nejau. Girdžiu kaip reikia. Palau. Eina. Ko gal neskęsta, einam gelbėti? Šalda. Aš tik su valtim. Au! Au! Au!